Sveiki, čia Maple Street Studio ir šiandieną tvarkysim biterį, kuris ką tik nukalė stirną. Tai situacija tokia. Su Mersu vakar buvo nukalta stirna. Šiaip greitis buvo gan nemažas, tai Mersas atlaikė neblogai, bent jau iš pirmos pažiūros. Šiaip dabar ardysim, žiūrėsim, kas sulūžo, kas užlinko ir ieškosim dalių Mersui. A, tu buvai atsidaręs kapotą? Ne? Net į radiką nepažiūrėjai? Jaučiu, verčiam viršų iš karto. Nes kapotas kaip ir sveikas, man atrodo. Kas čia kapotų? Nieko. Visiškai. Ne, kapotas sveikas. Grotelės va tik tai. Išsiimsim gal paliksim tas pačias, gal sunkiai rast bus. Šiaip mažiausia bėda su tom grotelėm. Didžiausia bėda čia bus, spėju, kad bumperis. Yra va biški detalių, nu bet čia, kaip čia buvo. Va. Nu čia galima prisukt, bet vis tiek su to Mersu jau važiuoti nelabai galim. Dar techą atims. Gerai, posūkį mes išsiemam. Lemputė nebėra. Bet čia tik kiek kraujo, čia YouTube'as užbanins tą. Čia va plaukų visokių. Nebus ten kokios detalės, ne mašininės. Žodžiu, jaučiu, išsiemam nuo viršaus, pradedam išsiemam gal lempą. Koks stiklo storumo, eik tu, na. Čia pis... Va tau ir Mersas. Čia užlenkta yra, matau, va. Va. Čia tikiuosi veiks viskas. Atrodo neblogai. Pypinė vietoj. Čia atitempsim. Gerai, kaip tą lempą išsijam? Nu va, lempa tokia. Kaip ir nieko baisaus nebūtų. Ai, čia vat, matau, vienas prisisuka. Čia vat tiesiog ištrūko iš tos vietos. Apačioj irgi taip pat. Čia toj pusėj. Čia reiks biškį atlenkti, kai bus lempa, pagal tai pasižiūrėti. Bet čia visą tą artimėtai kaip ir sveika. Čia gal labai smagiai tik su lempa apsieisim. Bus good. Žiūrim toliau. Radikas kaip stovėjo, taip stovi. Ir kondiškės radikas net nepaliestas visiškai. Smūgis grynai atrodo, vat, čia, vat, į tą kampą ėjo. O čia, kur užlenkė balkį, čia ir buvo tikriausiai. Sparnas tai atrodo, va taip užlenktas yra biški. Nes, kaip ir sakiau, smūgis greičiausiai tą vietą buvo. Tai taip ir užlenkė, bet šiaip, čia tarpas nepasikeitęs pagal mane. Čia su kapotu irgi mačiau plius minus. Normaliai. Gal vat šitą vietą yra biški iškelta. Ai ne, čia taip turi būti. Viskas čia gerai. Pagal mane tai telikas yra sveikas visiškai. Nu, neskaitant šito balkio. Jeigu čia jį galim balkiu pavadinti. Dar matau iš karto, ko tau reikės, tai šito vat... O gal nereikės. Čia bumperis va užsimaunant šitą. Va šito laikiklio bent jau. Bet jisai kaip ir... Aš jį atlenkiau ir kaip ir nieko atrodo. Gerai jaučiu. Reik nusiimt bumperį. Ai, dar vat ko matau, tai po lempo turėjo būti tokia apdailėlė. Bet manau nebrangiai kainuoja. Ir šiaip jinai labai daug vaizdo neduoda, jeigu jos nebus, vis tiek važiuoti kaip ir gali. Vo. Grotelės beveik sveikus. Nebuvo sukti varžtai nuo 96 metų turbūt. Nu va, tiek žinių. Mersas išardytas. Eik, tada geriau atrodo taip. Važiuoklė vietoj.
Na aišku, čia blemba tas šakės sulenkti, čia nėra šansų niekam. Netgi dugno apsauga va liko vietoj. Tvirtai. Viskas gražiai, tau čia žiauriai pasisekė, eiktų. Dabar bandysim jaučiu šitą atlenkti, jeigu paeis. O jeigu ne, tai ir nesimatys, o ką. Nieko čia baisaus, bet aišku, atrama būtų gerai tokia. Ką čia tokio pasiemus man? Replės turėjau, ne? Nu nieko negali rasti šitoj betvarkiai. Nu va, jau biški geriau. Laužom biterį, taisom biterį, laužom biterį, taisom biterį. Kas gali būti geriau, ne? Oi. Kažkas panašaus. Svarbu, kad bamperiui jisai netrukdytų. Čia pažiūrim. Tai kad čia irgi kažkoks užrestas yra. Ir čia labai panašiai. Va, ledas. Mersas žiauriai gerai čia atlaikė. Jeigu tik tiek, nu taip. Pažiūrim, kaip uždarius kapotą, nes nepažiūrėjau, kaip sparnas ten. Čia jau galim uždaryti. Nu, va, dar grotelės, aišku. Bet čia nieko baisaus. Pats kapotas nenukentėjo. Čia, nežinau. Galim važiuoti netgi su tokiom, nėra taip baisiai. O čia biški jo tarpas padidėjo. Bet irgi nebaisiai. Čia sueina. Čia. Nu va, viskas. Biški dar pastumdysime, čia bus o. Čia labai paprastai remontuojas Mersas. Žiauriai fainiai. Nėra aliuminių dalių, viskas iš plieno, iš kojas spyrė, atitėsiai, uždarai kapotą, lėki toliau. Tai va, Mersas išardytas, diagnozuotas, detalės išrinktos, žinom, ko reikia. Dabar ieškosim dalių ir susitiksim garaže, tada kai viską turėsim. Ką žinau, reikia jaučiu nukast sniegą biškį. Gerai? A tu posūkių lemputę nusipirkai? Jo. Jo? Nu, žiūrėk tu man. Nebesilaiko tau kapotas. Nu, va. Pirmas žiemos bėdas. Prisnygo, bet ant kelio sniego nėra. Bet Mersą tai reik paruošti. Nes gal šią naktį tai pavarys, aš šiaip gavau pranešimą į telefoną, kad bus žiaurus sniegas. Tai jau biterio kaip ir reikia. Tai va, norėjau pakalbėti apie dalis. Turim bamperį, lempą, ūsą ir posūkį. Bamperis yra beveik tokios pačios spalvos, šiek tiek skirias, bet nieko. Reikės su juo tik tais kampą prisilituoti, kad ras yra nulūžęs. O toliau tai viską rinksim, dėsim, ūsiuką nudažom ir kraunam viską į vidų. Ar ant lempos kai žadėdas ar ne? Tarkim, yra lempa. Kažkas tokio ir yra. Tik aš nežinau, kaip jis tvirtinas. Ai, dabar jau matau. Bent jau vieną varžtą įsuksim, kad nepamest. Tu galėsi tada tą nupūst su kokia nors belė kokią spalvą. Tik ne žalia. O aš tuo tarpu bandysiu atsipjauti tą bamperį lygiai kažkaip ir pridėtą kampą trūkstamą. Ką tu padarei? Va čia tai menas bus. Va čia tai menas. Su replėm. Eiktina. Čia žiūrėk yra. Čia raštas. Detailingas. Raštas yra Čia perėjimai tokie. Kad liktų bent biškį to jau mėlyno atspalvio. Tu ranką užsidažysi. Žinau, ką man darys. Nu dabar eiktų.
tik tas nespindi. Kad tu subraižiai, nenutryniai. Gali būt. Bet tu pastu švitrimus tam 20. Asfaltas. Tai bamperis susilitavo, gavos kaip biteriui ledas, biškis spalvas skirias, bet sueis. Toliau usiukas nusidažė, dažų neturėjom tokių, kokių reikia, gruntas ten neprikybo, bet vo. Tai žodžiu dabar dėsim pirmą lempą, tada usiukas eis ir viskas toliau iš eilės. A čia lemputės yra? Nežiūrėjai, ne? Jaučiu. Bus, kodėl? Kas išsiema lemputės iš lempų? Viskas yra. Kad? Čia viskas veiks, pamatys. Jeigu neveiks, pakeisim iš senos. Va. Ir zateškė. Viskas. Dedam liustrą. Čia spėju yra užlenkta. Va. Va, ir skardą išsitiesins kaip reikia. Viskas. Čia operatorius varė su kokiais 5 dažais. Pasiėmė mėlyną šviesą, tada baisiai atrodė, tada sakau užpūsk juodos. Užputė juodos, tada gavos per daug neblizgų, tada užpurškė blizgios juodos, tada užpurškė vėl mėlynos. Žodžiu, pažiūrėkit kaip gavos. Tipo nepanaši spalva. Nu, man tai panaši. Kažkaip va čia pasikelia, ne? Paaukšt. Čia tipo. Ai, nu, čia tai gražiai sueina. Čia lygiai su sparno neeina. Nu, tai toj, ką nors. Čia reikia į tą pusę. Nebent. Nu, dabar reik posūkio. Reik posūkio ir žiūrėt, kaip čia susideda. Čia jau lemputę įdėjai? Ne? Kas tu? Lemputę turi? Vau, iš kur čia tokia šustra? Ne per gerai tau? Nebent tokia. Nu, tau pasisekė. Būčiau išpeikęs. Ką žinau, čia taip pat ir laikės. Dabar pabandom įsifiksuoti trumpam. Pažiūrėsim, kaip čia su to ūsų reikalai. Nu, reikia jų kažkaip prisukti su kokio samariezu į viskas. Čia va reikia tiesiog į tarpą kažką įdėti ir prisukti, ko. Gyvens jisai čia. Bus kaip tik atstumas sureguliuotas. Tu pažiūrėk. Ahu. Tu čia gali sėdėti ant jo. Visi, posūkis į vietą. Ir tada light check. Čia biški tarpas yra. Bet čia vandeniai nubėgti, jeigu ką, viskas. Liuks. Čia biški pasivalys ir nusivalys visi dažai. Nu, bet čia nesakyk, čia labai puikiai sain. Čia jau čia anoj pusėj geriau net nesain. Pala. Nu, viskas. Prieš rūkus. Patraukit galvą. What the fuck? Lampački. Bet čia kitokia lempa. A ne, dangteliai taigi netokie buvo. Dar žiūrėk ir lemputė netokia bus. Žodžiu, su tom lempam pasirodo čia biški kitokia. Yra ta lempa. Galia net dangtelis kitoks. Apskritai, šiaip iš išorės tokios pat atrodo. Bet čia dabar įjungi. Trumpas. Kaip ir okei, toj pačioj vietai šviečia. Įjungi ilgas. Čia šviečia apačiu. Ne, čia šviečia kampe, o čia šviečia apačioj. Prieš rūkas atvirkščiai. Tai čia gal yra sumaišyti laidai, nežinau, dabar bandysim pasižiūrėti dar. O jeigu ką, tai nežinau, nejungs prieš rūkų įvažiuos. Susitvarkom su gabaritu. Va. Dabar tas turi veikti. Lauk, pažiūrėsiu. Jo, nesukeisi. Reikia pabandyti, palauk. Davai, žiūrėk, užgesink šviesą. Nu gerai ir. Dabar žiūrėk, prieš rūkai. Labai gerai.
Nu, taip ir šviečia. Abudu iš šonus. Sakau, tiesiog jos skirtingos. Nu. Tai dabar ilgas, žiūrėk. Pala. Ant abiejų įsijungia, žiūrėk. Nu. Nu gerai yra, taip ir važinėkis. Nu ką padarys? Kad kitokią lempą dabar arba pirksi vieną, arba pirksi kitą. Žodžiu, ta lempa iš tikrųjų yra kitokia. Gali būti čia facelift prie facelift kažkas skiriasi. Lemputė šviečia kitoj pozicijoj, pačioj lempoj, bet jinai atlieka kitą funkciją. Tai realiai jungus prieš rūką, atrodo, kad toj lempoj šviečia kitur, bet jisai yra prieš rūkas. Tai žodžiu, biški keistai gal iš išorės atrodys, bet važiuojant tai viskas bus tvarkingai. Gal ateityje pasikeisi ir tą kitą lempą ir bus ledas. Man atrodo, atėjo laikas dėt bamperį, nes daugiau kaip ir nieko nėra. Ai, nu numeriai dar aišku, numerių reikėtų. Vsio, bandom. Sulitavom, čia turės laikyti, bus gerai, neatrodo gal pasaka, spalvos skirias, bet sueis tikrai. Dar klausimas dėl šito kampinio laikiklio, nes jisai yra biški palūžęs, bet blogiausiu atveju tai ką, yra dėdės amarėzas. Tam. A tu matai, kad čia skilės yra? Na, bet čia nieko. Dabar reikia įsidėti... Ai, pala, tas daviklis dedas į groteles. Kiek atsimenu? Čia jaučiu galiu va taip iš tolo užtaikyti. Va tai va. Vieną akim žiūri ir dedi. Dažiek bamperis netiks. Čia šiek kas trukdo, ne? Ai. Nebetrukdo. Čia taip ir laikys ir tau, žinok, su tokiu aparatu. Kažkaip. Čia biški nesueina. A, ir čia biški nesueina. A, gerai ir. Nu, per daug gerai čia net. Per daug. Dabar gal pažiūrim dar vieną dalyką. Užsidarom kapotą, nes gal čia remės tas kapotas vapšė. Nu, nėra blogai. Su lempa tarpas toks pat kaip ir čia. Tai sakyčiau, ai, pala. Nu jo, va čia va tarpas skirias, bet tai gal visgi kapotas yra įlenktas toj vietoj, jo. Yra. Yra, nėra bus, kaip sako. Nu dabar tegu būna, čia dar biški dados tokio akcentėlio, čia biški įvaryto. O dabar prisitvirtinsim gal bamperio kampus, jeigu pavyks prie kažko ten prisukti ir bus baigta. Čia zateškį užmetu viskas, nes yra skylė ir ten. Best fix. Tau šitų reik pasiimt, mašinai turėtų visą maišą. Kitaip niekaip. Kažkas šeria kaime. Gyvulius, ta prasme. Va tai va. Stipriai netrauksiu. Kabiški prilaikytų, va tai va. Čia net nėra. Na į gerai. Čia taip buvo į tegu būna. Čia taip turi būti. Ai, čia net nelabai norėčiau, nes čia prilituota yra. Čia va taip juda. Bet niekur nedings. Tai viskas turbūt. Mersas surinktas. Dabar tas drivas, ar neiškris bamperiai. Faktas, kad neiškris. Nes labai gerai laikos. Plius zateškį užmečiau. Šiaip kas laukiat video su kem 6 išmetimu, tai jisai bus. Nebuvo dėl to, nes atsitiko stirna ant kelio. Bet ir to pačiu negavo mangalių. Tai dabar laukia mangalių ir tikiuosi jau sekantis video bus su išmetimu. Tai pakalbėkime apie kainas. Bamperis kainavo tiek, posūkis kainavo tiek, juosta po žibintų kainavo tiek, lemputės kainavo tiek ir bendroj sumoj viskas kainavo tiek. Tai visas naujas dalis pirkom iš Autogramos. Jeigu jums kažko reikės, būtinai kreipkitės per Facebook ar Instagram. Tai apibendrinus, šiaip žiauriai gerai čia viskas gavos. Nes po tos stirnos šiaip damage'as turėjo būti žymiai didesnis pagal mane.
bet čia kaip ir nieko baisaus nebuvo. Gaila biški dėl grotelių, bet nežinojom, kad kapotas palinko, pasirodo, nelabai dabar ir įdėtumėm, net reikėtų čia atlankstyti, bet visumoj šiaip labai gerai gavos. Aišku, gal baisiai nusidažė tas apdailėlė po lempą, bet iš esmės visai normaliai kaip biteriai. Čia buvo Maple Street Studio, kam patiko būtinai paspauskit like, nepamirškit užprenumeruoti mūsų kanalo, taip pat užeikite į mūsų Instagram, o mes susitiksim kitose video.